buvo Vievis? Jo. Už Vievę, keli kilometrai kaimas. Pirmoji oficiali stotelė. Mes nuėjom jau 9 kilometrus. Pametėm Pablo. Pametėm Pablo. Eisiu į koją lūžą. Bandau ne aš, bet sunkiai. Vandens nebeliko. Valgom negyvus mirusio Pablo kaulus. Ai, mum bus negerai. Tai va. Mum liko dar 10 kartų tiek, kiek mes jau ėjom. Ei, sainiurka! Man salelė eina. Aš persieksiu. Čepikas buvo. Mes nežinom, kur mes randamės. Mes nežinom, kelinta valanda. Mes kažkur tamsoje. Čia šnekos aukuros. Tai kažkokios upės. Laikyk aukuro, kai išreikės. Tai kažkokios neiškios upės. Kažkur laukuose, palei krūmus, palei daržą. Dvi palapinės. Su šiotgonu išvarys mus naktį čia fermį. Mes ėjom visą naktį. Mes niekur neradom nieko. Jokio kaimo, jokio miestelio. Mes taip ir nepasiekim savo tikslo. Bet pasieksim galbūt rytoj. Man atrodo, mes perėjom savo tikslą. Mes perėjom savo tikslą. Mes perėjom tikslą ir kažkur pasiklydom. Šiandien maždaug 3 km į parą ir bus gerai. Šiandien praėjom. Šiam nenori. Galbūt mums pritrūko tik tai kelių šimtų metrų iki tikslo. Mes to niekados nesužinosim. Ne, aš abejoju, ar mes liksim gyvi iki ryto. Gerai, daug, aš nuogas bėgu pas jos. Kam tu pas jos bėgi? Jo, ir aš nuogas, jeigu ką. Fuck, ai, dilgilės. Pimpulų numušė kažką. Ką, na, aš nuogas, okei. Mes jau pasiruošėm mėgoti. Aš esu. Čia aš nekėjimo aukras, pasiimk, aš žiauri nusidilginau ranką. Nu, gerai, satana, šnekėk, ką tu turi pasakyti. Ėjom, turim traumų, žygis gan toks what the fuck, toks ėjom per, nežinau, kiek čia jis gal, daugiau, toj pareis, kiek mes ėjom, daugiau negu pusę kelio, gal, ant plembo žvyro kelio, traukinio bėgis ėjo, serius, mes, nežinau, Mildas kažkas tenais sukoja, viskas okei, dar gyva, mano tai iš viso aš jų nejaučiu, man dar autopilotų vaikštų, tiek rytoj važiuosim namas traukinio, Na va, ir dar esmėj, nu žodžiu, čia žygis kažkaip nevykęs, neplanuotas iš vienos pusės, bet patirtis gera. Jam su motyvu, kad bus geri nuotykiai, bet galiausiai gavus tai, kad aš savo karmą išmušinėjau. Nu, visi, man atrodo, išmušinėjau. Okei. Labanak. Aš žiauriai nusidilginau viską, ką turi. Taigi, paskutinė diena, mes pavogėme mašiną. Ir nusprendėme pasikeisti šukuosenų stilius. Gali jums bus. Power reserve.
Šitos pusės čia geriau. Čia kur ta Man niekada nepatinka daiktas ir kažkokio tokio dalyko laikyti tada. Jo, blėt, iškris ir žoto. Oho, kaip akvienai čia supišavimu. Bet kaip patvinsta kas nors, tai per kraštus varo. Čia. Net grepa. Jaučiu. Fain. Mes žaidžiam zuikučius ir Pablo pradeda nu, žaidimą. Sveika, Zoma, tai ar tau patinka žaisti šitą liūdną žaidimą? Zuikučiai, zuikučiai, zuikučiai. Raif. Susikau, bet... Zuikučiai, zuikučiai, zuikučiai. Susikau, bet... Sveika, Zoma, tai ar tau patinka? Dominika, zuikučiai, zuikučiai. Jau tai kaip Dominikai. A, jau Dominikai. Dominik. Zikučiai, zikučiai, zikučiai. Zikučiai, zikučiai, zikučiai. Atsigaukit, man, atsigaukit. Pagalvokit, žalės parupšnokit. Om, niom, niom. Gerai, Pauliu. Pablo. Labas, Dominikai. Ar tau patinka žaisti šiurtą liūdną žaidimą? Zikučiai, zikučiai, zikučiai. Mes nebaigsim, kol mes nepavarysim rato, kad ir kiek tai laiko užtruktų. Gerai, Pablo, davai. Sveikas, Dominikai. Ar tau patinka žaisti šitą liūdną žaidimą zikučiai? Sveikas, Pablo. Taip, man labai patinka žaisti šitą rimtą žaidimą zikučiai. Ačiū. Ačiū. Jei, zikučiai, pabaigai. Gerai, dabar... Labas, Milda. Žiūrėk jam jokį. Labas, Milda. Ar tau patinka šitas rimtas žaidimas zikučiai? Zikučiai, zikučiai, zikučiai. Restart. Baigiau moti. Zikučiai, zikučiai, zikučiai. Labas, Milda. Ar tau patinka šimtas rimtas žaidimas? Šimtas. Zikučiai, zikučiai, zikučiai. Labas, Milda. Ar tau patinka šitas rimtas žaidimas, zikučiai? Taip, man patinka šitas rimtas žaidimas. Zikučiai, zikučiai, zikučiai. Aš jas specialiai erzinu. Baik. Zikučiai, zikučiai, zikučiai. Davai. Labas, Milda. Ar tau patinka šitas rimtas žaidimas, zuikučiai? Taip, man patinka šitas rimtas žaidimas, zuikučiai. Dabar čiopiai kreipėmės. Čiopiai. Zuikučiai, aš tokiai negerai pozą, aš tą čiopę tokį matau. Taip, iš padilpų jau žiūriu. No. Čiopiai. Ar tau patinka šitas rimtas žaidimas, zuikučiai? Taip, Milda, man patinka šitas rimtas žaidimas, zuikučiai. Satana? Ar tau patinka šitas liūdnas žaidimas zuikučiai? Taip, Čiopi. Man patinka šitas labai liūdnas žaidimas zuikučiai. Zuikučiai, zuikučiai, zuikučiai. Tu žaisim trišiuk. Sveikas, Pablo. Ar tau patinka šitas rimtas žaidimas zuikučiai? Taip, Satana. Man patinka šitas rimtas žaidimas zuikučiai. Sveikas, Dominikai. Ar tau patinka šitas žaidimas? Zikučiai, zikučiai, zikučiai. Rai, sveikas, Dominikai. Ar tau patinka šitas rimtas žaidimas, zikučiai? Ne, man šitas žaidimas nepatinka. Nu ir nežaidžiam. O, gal. Jėga, pa. Thank you.
momentą visų gerai. Taigi dabar yra eilinė diena ir mes susilaukėme svečių iš Vilniaus. Statom palapinį virtuvę. Tai Metiksas ir dvi panelės. Nu, tai kaip sekasi, kaip įsikūrėte? Labai gražiai, per 4 sekundžių. Wow, čia net pažįstamai. Tai vadinasi moterų gale. Respekt. Ja. Kaip čia vaizdas? Nu, bet jūs tokie idiotai, kam jūs statot ją. Gerai, kas čia miegos? Čia palapinė patiems blogiausias. Ta prasme, tie, kurie nesusiras savo normalios vietos, jie gali eiti miegoti čia. Kas dar atvažiuos nukiu? Ja. Kas? Agnė ir Elidijus? Nu, vat jiems ir bus čia romantinis trochadro... Ui, seks... palapinė, žodžiu. Jo, jūs kai rytoj išvažiuosite, Elidijus ir Agnė galės miegoti ten. Taip. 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 Balti žmonės. O mes kaikėtų žmonės. Rendama, kaip reaguoja į pokyčius savo būtė. Blėt! Bet tai kaip aš miegosiu su savo vaikinu? Galėsi tik miegot kažkai. Labai jam patinka keturakis. Jo, labai. Turi silpnybę keturakim. Tai jau turėsim pokalbį prie 6 akių. Gerai. Šito šauno pat pradžių kelio mus atvedė iki bunkerio. Gal ten kažkokį šeimininką savo pasiklydusią dvasią atvedė. Šo mus vedė nuo pačios parduotuvės. Iki šitos vietos. Nu, kur einam toliau? Jasai. Va, žiūrėkit, koks rūkas jau matosi. Jūs nejaučiat, kad čia kažkas yra? Faktapin. Dūmai. Pelėsiu kvapas. Čia gal degina kažkas kažką? Jaučiu. Anksčiau dūmų nebuvo. O ten kas pelėjimas? Čia dabar bus daug duodžių atsai. Mes kelias kažkui dedam? Jo. Ten yra aksūnės. Jo, dabar reikš šokinėti. Jums šipintą. Bet šiaip čia visa šita bazė yra kaip ir raketų, galbūt čia aptarnavimo statis. Girdėjau. Pizda. Einam giliau? Einam! Nežinau. Vidurinė to geriau.